Vilties miesto radio gama Rytas. Čia priejo brolis Benediktas ir tarė. Gerieji žmonės, labas rytas, būkite palaiminti. Praėjusią savaitę jums pažadėjau kalbėti apie alchemikus, kuriems taip pat labai rūpėjo pažinti save. Mes apie juos žinome tik tie, kad jie ieškojo kažkokios tai mistinės substancijos, galinčios paversti metalus, tarkim, prastesnis metalas virsta į auksą. Bet pats terminas alchemikas yra metafora žmogaus trokštančio laimėti amžinybę iš tikrųjų. Jis visą laiką siekia pažinti savąjį aš, išgryninti jį. Ir man, kai įdomu ir noriu, kad jūs žinotumėte, jie turėjo atitinkamą netgi tokį pasvardą, sakytume, arba slaptažodį, tie, kurie norėdavo įeiti į jų, reiškia, meno dirbtuvę, turėjo gerai suprasti, ką reiškia jų slaptažodis. O jis buvo toks vitriol. Ir kiekviena raidė reiškia atitinkamą žodį. O iš tikrųjų terminas toks, nuženki žemės gelmę, giliausią vietą savo egzistencijos ir ten tu atraisi tai, vardan ko tu turi gyventi. Matot, reiškia, alchemiko pagrindinė užduotis yra. Tai mes ir kalbam, kalbėdami apie pažink save, būtent atrasti tą, vardan kurio tu iš ryto nori pabūsti ir po to visą dieną tave toks draivas veža. O evangelinė prasme, mums iš tikrųjų visiems reikia to vienintelio. Prisiminat pokalbį tarp Jėzaus ir Mortos. Marija išsirinko geriausią dalį, kuri nebus iš jos atimta. Luko evangelija. Reiškia, būk savo viduje. Nes jeigu tu laimės ieškosi išorėje, įsivaizduokite, jeigu aš esu piktas, pilnas pavydo ir laimės ieškau išorėje, tai aš esu griovėjas, aš destruktorius, aš viską greunu. O suradęs, reiškia, laimę savyje, pažinęs save, na, tada viskas įgauna mano gyvenime reikšmę ir prasmę. Ir tarp kitko, visos tradicijos, visos religinės, filosofinės tradicijos mus kviečia eiti į save. Taigi neskubėkime gyventi. Pirma, įeikime į save, pažinkime save. Tuo aš šiandien baigiu savo pokalbį, susitikimą su jumis ir iki rytojaus.